Antuanas de Saint-Exupéry. Mažasis princas. Leonui Vertui. Atsiprašau vaikų, kad šią knygą skyriau suaugusiam žmogui. Turiu rimtą pasiteisinimą. Tas suaugęs žmogus mano geriausias draugas pasaulyje. Turiu ir kitą pasiteisinimą. Tas suaugęs žmogus viską supranta, net vaikiškas knygas. Turiu ir trečią pasiteisinimą. Tas suaugęs žmogus gyvena Prancūzijoje, kenčia alkį ir šaltį. Jam labai reikia paguodos. Jei visų šių pasiteisinimų nepakanka, tada skiriu šią knygą vaikui, iš kurio tas žmogus išaugo. Visi suaugusieji kadaise buvo vaikai, deja tai prisimena tik nedaugelis. Tad taisau paskyrimą Leonui Vertui, kai jis buvo mažas berniukas. Pirmas skyrius. Kartą, kai man buvo 6, knygoje apie pirmykščią girę pavadintoje Šiaip pasakojimai pamačiau nuostabų paveikslėlį. Ten buvo nupieštas mauglys ryjantis kažkokį žvėrį. Štai to piešinio kopija. Knygoje buvo parašyta: smaugliai praryja visą savo auką nekramtydami, užtat jie negali nekrustelėti ir pusę metų miega ją virškindami. Tada daug maščiau apie džiunglių nuotykius ir galiausiai spalvotų pieštuku man pavyko nupaišyti savo pirmąjį piešinį. Piešinį numeris 1. Jis atrodė taip. Savo šedevrą parodžiau suaugusiems žmonėms ir paklausiau, ar jiems mano piešinys baisus. Jie atsakė: kodėl skrybėlė turėtų būti baisi? Bet aš buvau nupiešęs ne skrybėlę, o smauglį, kuris virškina dramblį. Tada nupiešiau vidų, kad suaugusiai galėtų suprasti. Jiems visada reikia paaiškinti. Mano piešinys numeris 2 atrodė taip. Suaugusieji man patarė nepiešti smauglių nei iš išorės, nei iš vidaus, o verčiau domėtis geografija, istorija, aritmetika ir gramatika. Todėl, būdamas 6, atsisakiau puikios dailininko karjeros. Patyręs nesėkmę su piešiniais numeris 1 ir numeris 2, labai nusiminiau. Suaugusieji niekada nieko nesupranta patys, o vaikams pabosta visą laiką jiems aiškinti ir aiškinti. Tad turėjau rinktis kitą profesiją ir išmokau vairuoti lėktuvus. Apskridau jais beveik visą pasaulį ir geografija man iš tikrųjų labai pravertė. Aš įstengdavau iš pirmo žvilgsnio atskirti Kiniją nuo Arizonos. Tai labai naudinga, jei pasiklysti naktį. Per savo gyvenimą man teko be galo daug bendrauti su begale rimtų žmonių. Aš ilgai gyvenau tarp suaugusiųjų. Prisižiūrėjau į juos iš labai arti, bet mano nuomonė apie juos nekažin kiek pagerėjo. Kai sutikdavau suaugusiai, kuris man atrodydavo truputį nuvokesnis už kitus, išbandydavau jį savo piešiniu numeris 1, kurį išsaugojau. Norėdavau sužinoti, ar tas žmogus iš tikrųjų ką nutuokia, bet visada išgirsdavau tą patį atsakymą – tai skrybėlė. Todėl daugiau nebesikalbėdavau su juo nei apie smauglius, nei apie pirmykščias girias, nei apie žvaigždes. Nusileisdavau iki jo lygio ir mudu šnekėdavomės apie bridžią, golfą, politiką ir kaklaraiščius. Ir tas suaugėlis būdavo labai laimingas susipažinęs su tokiu protingu žmogumi. Antras skyrius. Taip ir gyvenau vienas, neturėdamas su kuo pasišnekėti iš širdies, kol prieš 6 metus Saharos dykumoje įvyko avarija. Kažkas sulūžo mano lėktuvo variklyje. Su manimi nebuvo nei mechaniko, nei keleivių, ir aš nusprendžiau pamėginti jį sutaisyti pats, nors manęs laukė sunkus darbas. Man tai buvo gyvybės ar mirties klausimas. Geriamojo vandens turėjau vos vienai savaitei. Pirmąjį vakarą užmigau ant smėlio už 1000 mylių nuo žmonių gyvenamos vietos. Jaučiausi vienišesnis nei viduryje vandenyno ant plausto plūduriantis jūreivis, išsigelbėjęs iš skęstančio laivo. Todėl negalite įsivaizduoti, kaip nustebau, kai auštant mane pažadino keistas plonytis balselis. Jis tarė: prašau, nupiešk man avelę. Ką? Nupiešk man avelę. Pašokau, tarsi į mane būtų trenkęs žaibas. Pasitryniau akis, gerai apsižvalgiau aplink ir pamačiau mane rimtai stebinti nepaprastą mažą berniuką. Štai geriausias jo portretas, kurį vėliau man pavyko nupiešti. Mano piešinys, žinoma, žavumu nekiek neprilygsta modeliui. Tačiau aš nekaltas. Kai buvau 6, suaugusiai man atmušė bet kokį norą tapti dailininku ir aš nieko daugiau neišmokau piešti, kaip tik smauglius iš vidaus ir išorės. Tad išpūtęs iš nuostabos akis, žiūrėjau į neįtikėtą vaiduoklį. Nepamirškit, kad buvau atsidūręs už 1000 mylių nuo bet kurios gyvenamos vietos.
Tačiau mano mažylis netrodė nei išklydęs iš kelio, nei mirtinai pavargęs, nei mirštantis iš šalčio, troškulio ar baimės. Ir niekiek nebuvo panašus į vaiką, pasiklydusi dykumos viduryje už tūkstančio mylių nuo bet kokios gyvenamos vietos. Galop atgavę žadą paklausiau, bet ką tu čia veiki? Ir tada jis vėl tyliai, bet labai rimtai pakartojo. Prašau, nupiešk man avelę. Kai viskas taip paslaptinga ir stulbinama, nedrįsti spyriotis. Nors ir kaip man tai atrodė kvaila čia, už tūkstančio mylių nuo gyvenamųjų vietovių ir per plauką nuo mirties, išsiėmiau iš kišenės popieriaus lapą ir automatinį plunksnakotį. Bet staiga prisiminęs, kad mokykloje man daugiausia teko mokytis geografijos, istorijos, aritmetikos ir gramatikos, mažyliu atsikirtau net piktokai, kad nemoku piešti. Jis atsakė, nesvarbu, nupiešk man avelę. Kadangi niekad nebuvau piešęs jokios avelės, nupiešiau jam vieną iš dviejų piešinėlių, kurie man išeidavo, smauglį iš išorės. Ir labai nustebau, kai mažylis užšuko. Ne, ne, nenoriu dramblio smauglyje. Smauglys labai pavojingas, o dramblys labai gremėzdiškas. Ten, kur aš gyvenu, viskas labai maža. Aš noriu avelės. Nupiešk man avelę. Ir aš nupiešiau. Mažylis atidžiai pažiūrėjo, paskui tarė. Ne, šita jau labai serga. Nupieš kitą. Ir aš nupiešiau. Mano bičiulis švelniai ir atlaidžiai nusišypsojo. Argi tu nematai, kad čia ne avelė, o avinas? Jis su ragais. Tada aš dar sykį perpiešiau savo piešinį, bet jis atmetė jį kaip ir ankstesnius. Šita per sena, aš noriu tokios avelės, kuri ilgai gyventų. Tada praradęs kantrybę, mat norėjau kuo greičiau pradėti ardyti valiklį, pakeverzoja už tai tokį piešinį. Ir pareiškiau, tai dėžė, avelė, kurios tu nori, viduj. Tačiau labai nustebau pamatęs, kad staiga mano jaunojo teisėjo veidas nušvito. Kaip tik tokios aš ir norėjau. Kaip manai, ar šie avelė ėda daug žolės? Kodėl klausi? Nes ten, kur aš gyvenu, viskas labai maža. Žinoma, jai užteks. Aš tau padovanojau labai mažą avelę. Jis pasilenkė prie piešinio. Netokia jau ir maža, žiūrėk. Ji užmigo. Taip aš susipažinau su mažuoju princu. Trečias skyrius. Labai ilgai nesupratau, iš kur jis atsirado. Mažasis princas mane apibėrė klausimais, bet manų jų regis negirdėjo. Viską pamažu sužinojau tik iš netyčia ištartų jo žodžių. Sakykim, pirmą kartą pamatęs mano lėktuvo aš nepiešiu, man tai būtų pernelyg sunku, jis paklausė. Koks čia daiktas? Tai ne daiktas, jis skrenda, čia lėktuvas, mano lėktuvas. Ir išdidžiai jam pareiškiau, kad moku skraidyti. Tada jis sušuko. Kaip? Tu nukritai iš dangaus? Taip, kukliai atsakiau. Ak, kaip keista. Ir mažasis princas taip skambiai nusikvatojo, kad labai susierzinau. Aš noriu, jog į mano nelaimės būtų žiūrima rimtai. Paskui jis pridūrė. Vadinasi, tu irgi nusileidai iš dangaus. Iš kokios planetos? Tada man nušvito jo pasirodymo čia paslaptis. Ir aš staiga paklausiau. Tai tu čia atkeliavai iš kitos planetos? Bet jis neatsakė. Tik tyliai linguodamas galvą žiūrėjo į mano lėktuvą. Aišku, tokiu daiktu tu negalėjai atskristi iš labai toli. Jis ilgai kažką galvojo. Paskui išsiėmė iš kišenės mano avelę ir susimastęs ėmė apžiūrinėti savo lobį. Galite įsivaizduoti, kokį smalsumą jis man sužadino pusę lūpų prasitardamas apie kitas planetas, todėl pamėginau sužinoti daugiau. Iš kur tu atsiradai, mažylį? Kur tavo namai? Kur tu nori nusinešti mano avelę? Ilgokai galvojęs jis atsakė. Labai gerai, kad davei man dėžę. Naktimis tai bus jos namelis. Žinoma, ir jei būsi geras, duosiu tau ir virvutę, kad dieną galėtum ją pririšti. Ir kuoliuką. Bet mano pasiūlymas mažai princą regis pribloškė. Pririšti? Kokia keista mintis? Bet jeigu jos nepririši, ji nueis nežinia kur ir pasiklys. Mano bičiulis vėl nusikvatojo. Kurgi ji tavo manimu gali eiti? Bet kur? Tiesiai, kur veda akys. Tada mažasis princas rimtai pareiškė. Tai nieko. Ten, kur aš gyvenu, labai mažo vietos. Ir regis truputį nuliūdęs pridūrė. Eidamas tiesiai, labai toli nenueisi. Ketvirtas skyrius. Taip aš išgirdau dar vieną labai svarbų dalyką. Jo gimtoji planeta ne ką didesnė už namą. Beje, tai mane nelabai nustebino.
Gerai žinojau, kad be tokių didelių planetų kaip Žemė, Jupiteris, Marsas, Venera, kurios turi vardus, yra šimtai kitų, bet jos tokios mažuliukės, kad jas net sunku pamatyti pro teleskopą. Kai astronomas atranda tokią planetą, jis suteikia jai ne vardą, o numerį. Sakykim, pavadina ją asteroidu 325. Turiu rimtų priežasčių manyti, kad mažasis princas atskrido iš planetos, kuri vadinasi asteroidas B612. Ta asteroida tik kartą 1909 metais pro teleskopą pastebėjo vienas turkas astronomas. Tada tas astronomas apie savo atradimą iškilmingai papasakojo viename tarptautinėme astronomų suvažiavime. Tačiau jis vilkėjo turkiškais drabužiais ir niekas juo nepatikėjo. Tokie jau tie suaugusieji. Laimė, dėl to asteroido B612 reputacijos, turkų diktatorius, grasindamas mirties bausme, liepė visiems savo valdiniams rengtis europietiškai. 1920 metais astronomas, labai elegantiškai apsitaisęs, vėl padarė pranešimą. Ir šį kartą visus įtikino. Taip smulkiai jums papasakojau apie asteroidą B612 ir net pasakiau jo numerį tik dėl suaugusiųjų. Suaugusiai mėgsta skaičius. Kai jiems kalbi apie savo naująjį bičiulį, jie niekada neklausinėja svarbiausių dalykų. Niekada neklausia, koks jo balsas, kokius žaidimus jis mėgsta, ar jis kolekcionuoja drugelius. Jie klausia, kiek jie metų, kiek jis turi brolių, kiek sveria, kiek uždirba jo tėvas. Ir tik tada tariasi tą bičiulį pažinę. Jeigu sakai suaugusiems žmonėms, aš mačiau gražų rausvų plytų namą su snapučiais ant palangių ir balandžiais ant stogo. Jie niekaip negali įsivaizduoti to namo. Jiems reikia pasakyti, aš mačiau namą už 100 000 frankų. Tada jie sušunka, ah, koks jis gražus. Tad jeigu jiems pasakysi, mažasis princas iš tikrųjų buvo, nes jis atrodė žavus, juokėsi ir norėjo avelės, o jei žmogus nori avelės, vadinasi, jis yra, jie gūžtelės pečiais ir palaikys tave vaiku. Tačiau, jeigu jiems pasakysi, jis atsirado iš planetos, kuri vadinasi asteroidas B612, jie patikės ir daugiau neįkyrės su savo klausimais. Jie jau tokie. Ir nereikia ant jų pykti. Vaikai turi būti labai atlaidūs suaugusiems žmonėms. Tačiau žinoma, mus, kurie suprantame, kas yra gyvenimas, ima juokas iš tų skaičių. Būčiau mieliau pradėjęs šį pasakojimą kaip stebuklinę pasaką. Būčiau mieliau pradėjęs taip. Kartą buvo mažasis princas, kuris gyveno mažoje planetoje, ne ką didesnėje už jį patį, ir jam reikėjo draugo. Tiems, kurie supranta, kas yra gyvenimas, tai būtų atrodę panašiau į tiesą. Mat aš nenoriu, kad mano knyga būtų skaitoma nerimtai. Man taip liūdna pasakoti šiuos prisiminimus. Nuo to laiko, kai mano bičiulis dingo su savo avele, prabėgo jau 6 metai. Ir aš mėginu papasakoti apie jį tik todėl, kad aš jo nepamirščiau. Skaudu pamiršti draugą. Juk ne visiems žmonėms teko laimė turėti draugą. Bet aš galiu tapti kaip tie suaugėliai, kuriems rūpi tik skaičiai. Todėl ir nusipirkau dėžutę dažų ir pieštukų. Sunku pradėti piešti mano amžiuje, juoba kad nieko daugiau nesupiešęs, tik smauglį iš vidaus ir išorės, kai man buvo 6. Žinoma, aš stengsiuosi, kad mano piešiniai išeitų kiek įmanoma tikroviškesni, bet nesu visai tikras, jog man pavyks. Vienas piešinys išeina gerai, o kitas į nieką nepanašus. Kartais suklystu ir dėl ūgio. Štai čia mažasis princas per didelis, o čia per mažas. Suabejoju ir dėl jo drabužių spalvos. Tada bandau piešti ir šiaip yra naip kaip išeina. Tikriausiai galiu suklysti ir dėl kai kurių svarbesnių smulkmenų, bet jūs turėsite man atleisti. Mano bičiulis man niekad nieko neaiškindavo. Gal mani, kad aš panašus į jį? Bet aš dėja nesugebu matyti avelių kiaurai dėžės sienų. Gal jau esu truputį panašus į suaugusius žmonės? Matyt, pasenau. 5. Kasdien viską nors sužinodavau apie jo planetą, apie tai, kaip jis išvyko iš jos ir kaip keliavo. Tai išplaukdavo po truputėlį iš jo apmąstymų. Taip, 3 dieną išgirdau tragišką istoriją apie baobabus. Ir šį kartą man padėjo avelė. Tarsi rimtų abejonių apniktas mažasis princas staiga manęs paklausė. Sakyk, ar tiesa, kad avelės ėda krūmus? Taip, tiesa. O aš tada patenkintas. Nesupratau, kodėl jam taip svarbu, kad avelės ėda krūmus. Bet mažasis princas pridūrė. Vadinasi, jos ėda ir baobabus?
Paaiškinau mažajam princui, kad baobabai ne krūmai, o didžiuliai medžiai didumo sulig bažnyčia. Ir net jeigu jis atsivestų visą bandą dramblių, jie neįstengtų sušlamšti nei vieno baobabo. Išgirdęs apie dramblių bandą, mažasis princas nusijokė. Reikėtų juos sustatyti vieną ant kito. Bet paskui labai protingai pridūrė. Prieš užaugdami dideli, baobabai pirmiausia būna maži. Teisybė, bet kodėl tu nori, kad tavo avelės nuėstų tuos mažus baobabus? Jis užšuko. Ne jau nesupranti. Tarsi viskas būtų savaime aišku. Ir aš turėjau pasukti galvą, kad įminčiau šią myslę. Pasirodo, mažųjų princų planetoje, kaip ir bet kurioje kitoje planetoje, augo gerosios žolės ir piktžolės. Gerosios sėklos išaugina gerasias žolės, o blogosios piktžolės. Tačiau sėklos nematomos. Jos miega žemės gelmėse, kol kurią iš jų staiga šauna į galvą pabusti. Tada jį pasiražo ir nedrasiai pradeda stumti saulės link žavų nekaltą daigelį. Jeigu tas daigelis ridikėlio ar rožės, jam leidžiama aukti, kaip jis nori. Bet jei piktžolės, vos tik jį atpažįsti, turi tuoj pat išrauti. Ir štai mažojo princo planetoje buvo siaubingų sėklų. Baobabų sėklų. Jos buvo užkrėtusios visą planeto žemę. Mat, jei baobabo imsies per vėlai, paskui niekaip jo neatsikratysi. Jis užkariaus visą planetą. Tiesiog perversi ją savo šaknimis. Ir jei planeta labai maža, o baobabų pernelyg daug, jie susprogdina ją. Reikia laikytis drausmės, vėliau man paaiškino mažasis princas. Rytą nusiprausk ir susitvarkyk pats, o paskui kruopščiai apsišvarink savo planetoje. Baobabus turi prisiversti rauti nuolat, vos tik gali juos atskirti nuo rožių krūmų. Kol jaunučiai vienų ir kitų daigai nepaprastai panašus, darbas labai nuobodus, bet labai lengvas. Vieną dieną jis man patarė nuoširdžiai pasistengti ir nupiešti gražų piešinį, kad jį gerai įsimintų mano planetos vaikai. Jeigu jie kada nors sumanys keliauti, aiškino jis, jiems galės praversti. Kartais kokį darbelį galima atidėti ir vėlesniam laikui, bet jeigu duosi valią baobabams, ištiks katastrofa. Aš žinojau vieną planetą, kurioje gyveno tinginys. Jis neišrovė trijų krūmų. Mažasis princas man viską paaiškino ir aš nupiešiau tą planetą. Aš visai nemėgstu pamokslauti. Bet apie baobabų keliamą pavojų tiek mažai žinoma, o pavojus pasiklysti asteroide toks didelis, kad šį kartą pamiršiu santūrumą. Taigi sakau, vaikai, saugokitės baobabų. Aš tiek plušau prie šio piešinio, norėjau įspėti savo draugus apie pavojų, kuris jų, kaip ir manęs, jau senokai tykojo, tik apie jį jie nieko nežinojo. Pamoka buvo verta įdėto vargo. Bet jūs veikiausiai paklausite, kodėlgi šioje knygelėje nėra daugiau tokių įspūdingų piešinių kaip šis vaizduojantis baobabus. Atsakysiu labai paprastai. Aš stengiausi, bet man nepavyko. O piešiant baobabus, mane įkvėpė jausmas, kad tai nepaprastai skubu. Šeštas skyrius. Ak, mažasis prince, pamažu aš suprantu, koks liūdnas tavo mažutis gyvenimas. Ilgą laiką tu teturėjai vieną pramogą ir malonumą – stebėti saulėlydžius. Šią naują smulkmeną sužinojau ketvirtosios dienos rytą, kai pasakėjai. Man patinka saulėlydžiai. Eime pažiūrėti saulėlydžio. Bet reikia palaukti. Ko palaukti? Palaukti, kol leisi saulė? Iš pradžių atrodai labai nustebęs, paskui nusijokiai iš savęs ir tarei. Man vis atrodo, kad aš namie. Iš tikrųjų, kai Jungtinėse valstijose vidurdienis, Prancūzijoje, tai žino visi, leidžiasi saulė. Tiesiog reiktų per minutę nukeliauti į Prancūziją ir pasigrožėti saulėlydžiu. Deja, Prancūzija labai toli. Tačiau tavo mažojoje planetoje užtekdavo patraukti kėdę keletą žingsnių ir tu galėjai stebėti sutemas kas kart, kai tik panorėdavai. Vieną dieną mačiau leidžiantį saulę 44 kartus. O po valandėlės pridūrėjai. Žinai, kai tau labai liūdna, gera žiūrėti į saulėlydžius. Ar tą dieną, kai matei 44 saulėlydžius, tau buvo labai liūdna? Bet mažasis princas neatsakė.